Dėdas sužeina į soliariumą, užsisako 2 valandas soliariumo, bet po 15 minučių jį išveja. Jis ateina pas administratorių, sako, jūs protėjot, aš pas jūs užsisakiau 2 valandas soliariumo. Sako, vyriškiai, jūs nesinervinkite, žinokit, soliariumi galima būti nedaugiau 15 minučių, man pohu, kiek ten galima būti, aš rytoj turiu grįžti iš Graikijos.